akumuliatorinės gyvatvorių žirklės HSA 60. Ašmenų ilgis 60 cm. Svoris 3,5 kg. Su galingiausiu AK30 akumuliatorium šios gyvatvorių žirklės dirba iki 175 minučių. Tačiau atkreipkite dėmesį, kad pigesnis ir lengvesnis AK10 akumuliatorius ištveria beveik 70 minučių. Galbūt to jums pakanka. Kuo būtent šis įrenginys yra ypatingas? Speciali daugiafunkcinė rankena, su kuria patogu pjauti horizontaliai, bet lygiai taip pat lengvų pasukimų tu gali pjauti ir vertikaliai. Atkreipkite į tai dėmesį. Tradiciškai puikus įrenginio balansas. Ašmenų gale yra speciali apsauga, kurius apsaugosite savo namo sieną arba, jeigu netyčia paliesite žemę, lengvai valdomas tiek dešinę, tiek kairę ranką. Lazerių pjautas, deimantų galastas bei grūdintas peilis, kuris dėl savo lašo formos tiksliai pagauna pjaunamą šakelę ir ypatingai tiksliai ją nupjauna. Specialiai štil sugalvota antivibracinė sistema, kad įrenginys nepurtytų jūsų rankų. Lyg nedidelis, bet labai svarbus funkcionalumas rankenoje sukurta speciali pakabinimo skylė, ant kurios ant kabliuko galite pakabinti savo sandėliuke arba garaže. Apie įrenginį daugiau sužinoti ir jį įsigyti galite ginalas.lt.